dabar prie Mickevičiaus tilto. Pasrovė vandens nedaug ten. Galima turbūt ir perbrizdinti būtų. Kažką gal ištrauksiu, kad jau viskas matosi. O antis plaukia ir žolės vieno. Ką, virvės išsiviniojimą. Nu va, vinukas. Dar vinukų. O šiaip keližiukas kažkoks tai. O, truputį geležukų. Geležėlių šiek tiek. Va, dar geležėlių. Nu, ne kažką. Ištraukiu kelios geležėlės. Tai va, viniojasi. Keliausiu į kitą vietą. Prie Daukanto tilto, nors čia žolės vien, gal kažką pagausiu. Nu va, toksai va, užkyba geležukas ir žolių krūva. Va, geležukas, labai žolės, tik tai žolės prie Daukanto tilto vėlėsi, daugiau nieko. Aleksoto tilto arba Vytauto didžiojo. Pakrantė. Trosai kažkokie. Nu va, geležiuką vieną, stripelį tokį ištraukiau. Opa, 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 toksai va. Iškyba. Opa, opa, opa. Va, dar tokį. Ištraukiu metalo. Va, ištraukiu tokį. Dar geležėlė viena. Va. Va, dar keletas stripų visokio.
čia jų yra nemažai. Nu, traukiu. Traukiu dar vieną geležuką. Ir netgi matosi, kur tas geležukas, net nebeįdomu. Čia trosai. Va, dar troso gabo. Va, dar vienas troso fragmentas. Dukas. Nu va, dar geležiukas. Šiam kartui užteks. Susivinioju virvę.